Ok, tai tada, žodžiu, padarėjai didžiausią skandalą visoje Lietuvos. Koks čia skandalas? Ne, aš dabar specialiai taip sakysiu. Gerai. Didžiausias žurnalistikos krepšinio skandalas istorijoje. Donatas Urbanas, toks headline'as, Donatas Urbanas duria durklą į 15 min nugarą ir išeina į basketinius. Nedūriu, aš jam nieko nepadariau. Aš atidavau žiauriai, manau, kad daug labai atidavau jam per tos 6 metus. Dirdavau, sakau, neskaičiuodavau valandų savaitgalį ar kas. Aš jaučiuosi viską jam atidavęs ir nesijaučiu dėl nieko skolingas. Tai... Ne, aš jau ką, ir žinau dėl ko tu išėjai, nes norėjau, galvojau gal paklausti, kadangi čia tokia laida, kur to prasme reikia sužinoti apie tave, bet tuo pačiu tu jau atsakinėjai ir per Q&A, man atrodo, ir per dar kažkur, kodėl tu išėjai iš 15 min ir pagrindinis berods tavo argumentas buvo, kad tu norėjai išbandyti tos naujus vandenis. Jo, ta... aš jau kurį laiką galvojau, metus, du gal, tiesiog jaučiausi, kad nu, stovėjau tas vanduo, žinai, tas pats per tą patį ir labai faina pirmą kartą pakalbinti, tarkim, nežinau, Artūrą Karnišovą, ten Joną Mlačiūdą, dar kažką, bet po to gal mes pakalbinėjau antrą kartą ir tai galvoju, nu tai kas toliau, žinai, ir kalbinė ten, nežinau, Eurolygos, ten Final Four MVP į Vila Klaiborną, įdedi straipsnį ir jis suskaito keli tūkstančiai žmonių ir galvoju, nu šūdas, žmonėm nereikia to platesnio vandens turinio, jam reikia, nu tai va, ką Žalgiris nusipirko, ką atleis, ką ten ryta, skandalai ir nu, riboja dar tave. Nes, žinai, aš jeigu būčiau galbūt vėliau pradėjęs, gal man vis dar būtų įdomu, bet kai pradėjau nuo 16 metų, nu, temos kai kurios pradeda kartotis, nesakau, viskas yra labai įdomu. Tu temų visą laiką gali prikurti, arsme, tikrai gali prikurti labai daug temų, bet nu, tiesiog nori kažkokių naujų iššūkių ir aš tiesiog po to pradėjau galvoti, kad nu, okay, 15, nu, aš nenoriu eiti Delfi, aš nenoriu keisti čia dabar tų darbovičių Lietuvoje ir dirbti tiesiog kitam portale. Ir pradėjau galvoti apie galimybės, nežinau, dirbtoj pačioje Eurolygoje jam kažką rašyti, dėl Eurohoopso jau domėjausi. Nu, jau norėjau eiti į anglišką pusę, nes ir Twitter'e jau buvau pradėjęs daryti postus kažkokią informaciją dėti ir ten visai sėkmingai viskas dėliojasi, atsirado tų kontaktų Europui ir galvoju, nu, kitas logiškas žingsnis, reikia eiti į europinį kažkokį marketą. Tai lygiai taip pat kaip su Tomu Langviniu, kai gavau skambutį iš Miklovo ir jis man pasakė, aš klausau jo, jis dar tik pristato idėją ir aš išsišiepęs visas, galvoju, čia man patinka, žinai, aš šitą noriu. Tu jau buvai sugalvojęs prieš tai ir dabar tau skambina ir sako būtent tai, ko tu norėtum, ar ne? Jo, ir tie žmonės, kurie tikrai gali padaryti, nes kas ir buvo problema, kad žiūrėjau Rohusas, Portando, nu, ten nematai, kas už to stovi, kokia ta idėja ir kad tai... kad jiem rūpi iš tikrųjų taip, kad padaryt kažkokį rimtą produktą. Ir aš žinau Joną daug metų, žinau, ką jis darė su Basket News'u, kokį jie padarė, sakykime, taip perversmą, kai jie irgi jau vienu metu pradėjo vegetuoti, bet po to šovė stipriai virš ir galvoja, nu, tai yra žmogus, kurio aš galiu pasitikėti. Bet šiaip tas perėjimas, nu, čia mes gal sureikšminom tie žmonės, kurie galbūt aš tuo metu dar irgi buvau, aš kaip tik pradėjau dirbti kartu vos, ne, kaip ir tu, Basket News. Yeah. Ir mes pradėjom realiai nuo komo pačios pradžios šitą darbą, bet dar prieš, man kai Jonas pasakė, kad nu, pas mus Donatas Urbanas ateis, dar čia buvo... gal balandį, žinai. Ir man buvo toksai, oho, wow. Bet kaip šiaip, kokia gavai kokį nors tokį feedbacką iš žmonių, ta prasme, ar jau tai kažkokį tai palaikymą, kad ta prasme, ar tai iš viso net nebuvo joks didelis dalykas, ta prasme. Tau, kaip, va, jau tai kažkokį grįžtamą į ryšį iš aplinkinių, iš pažįstamų, iš buvusių kolegų, ar... Man buvo didelis dalykas, man buvo labai skaudu išėjti iš tenais. Labai gaila, nu, labai geras kolektyvas, labai daug žmonių. Aišku, atsimenu, koks tas stiprus buvo ryšys su pirmaisiais darbuotojais, kai tik atėjau labai gerai susibendravom. Kolektyvas šiaip nu ten milžiniškas, ten virš 100 žmonių, žinai, įmonėje, bet ateini į virtuvę su visais pasilavinė, pasišnekė, viskas smagu. Ir po to žiūri, tie žmonės keičiasi, žinai. Po to žiūri, pakeliauji po Eurolygą grįžti, žiūri, blema, tu atpažįsti gal tik trečią žmogų ofise. Ir tas ryšys biški atitruko, tai buvo jau toks jaučiausi svetimesnis, sakykim, taip negu buvau iš pačių, bet vis tiek, nu. Ten labai daug gerų metų praleistų, ten šiaip vis dar yra labai geras kolektyvas ir to labiau atidinėjo Tomas Balžiakas, nu, kai grįžo tiksliau Tomas Balžiakas, irgi labai teisingas, įdomus, kūrybingas vadovas, nu, buvo žiauriai gaila, nes aš žinau, kad jeigu aš ten liksiu, ten irgi bus labai daug gerų dalykų, bet supratau, kad, nu, tai yra metas, kai jau reikia išlipti iš tos komforto zonos ir priimti kažkokį sunkų sprendimą, grįžti į pradžią, turiu omeny, kad Europoje mūsų nieks nežinos ir ten reikės visiškai nuo nulio dirbti. Bet man, aš tiesiog jausius laimingas ir motivuotas. Motivacija šiaip labai svarbus dalykas, žinai, nes aš pats matydavau vyresnius kolegas, kur tu iš įvairių portalų, kur tu, nu, matai, kad, nu,
tau tas darbas turbūt nebepatinka, tu nesi motivuotas, pradeda daryti po to iš to, ateina visokie šūdai, pritempinėjimai ir, nu, aš galvoju, niekad nenoriu tokiu būti. Man yra buvo žmonių, kuris sakydavo, pamatysi, tau irgi tai bus. Ir vat, aš kažkaip savo sakydavau, ne, man tikrai taip nebus. Ir galvoju, kad man tada reikėjo priimti tą sprendimą, o feedbackas tai labai įvairus buvo, žinai. Daug žmonių palaikė, sakė, metas tikrai eiti į europinę rinką, labai maladės, viskas tvarkoja, logiškas žingsnis. Po to ateina Vidas Mačiulis, sako, kam tu išėjai, kodėl, tik taip faina rašytas istorijas, kaip čia dabar bus, tai ką neberašysi visai. Ten tie, ten durneliai ten keikėsi, viską, kam ten tau reikėjai, žinai. Bet žinai, buvo daug žmonių, kurie kažkokį feedbacką duodavo, bet jie nelabai suprasdavo, apie ką čia bus, kas čia bus, kodėl. A. 15 kolektyvas labai laikė ir irgi ten buvo skausmingas išėjimas ir daug visokių permainingų derybų, pokalbių ir taip toliau. Nu, labai daug emocijų buvo. Ten labai jautrus sudėtingas metas buvo rašant tą postą išėjimą, žinai. Tai. Bet kurį laiką dar persiekėjo mane tas dalykas, bet nu, dabar sakau, praėjo, atsimenu, metai, važiuojam tą sąskridį pliusų. Aha. Ir ta pati vieta, kur man buvo pirma diena Basket News LT. Mano pirma diena šitam portale buvo prasidėjo nuo darbo baliaus sodibėliai, ten Žeimenos vingi ir kur. Ir žodžiu, realiai praėjo metai nuo to, grįžtam į tą patį vingį, ten patrono pliusų sąskridis ir galvoju, o geras, praėjo metai kaip tik. Ir tada galvoju, gerai, ir tave save tiesiog pagalvau, kaip aš jaučiuosi. Achujenai jaučiuosi. Galvoju, bliam, gerai, padariau, tarsime, laimingas, buvo verta, nesudegėm, šiaip pats pajaučiau labai daug naudos iš tų europinių kelionių, ant kiek pažengė kontaktų ratas Europui, su kokiai žmonėm dabar reikia bendrauti, kiek dar liko nepriaptų plotų, kiek dar potencialo, tai žodžiu, geras jausmas. Rookie season vertini gerai, ar ne? Jo. Buvo sunkus rookie season su vaikų sezono vidury, kuris išmušė išrikiuotės keliems mėnesiams, reikėjo ras balansą, vis dar reikėjo ras balansą. Bet pirmi mėnesį irgi buvo labai sunkus, nes nu, to turinio gauti, ypač prieš kelionės, buvo labai sudėtinga, daugelis europiečių dar buvo vis tiek užsisklendę, užsidarė. Kai kurie vis dar yra asilaičia dilinu su vienos rinktinės atstovus spaudai. Nu, tragedija, tarsime, mes atrodo norim padaryti gerą. Joks angliškas, angliakalbis portalas nu, nerašo apie tą, tarkim, rinktinę, kuri verta daug dėmesio. Ir tu gal tai straipsnis pritrauktum dar daugiau fanų susidomėjimų. Bet jie yra tiesiog žiauriai užimti ir savaitę negali duoti, nežinau, 12 rinktinės žaidėjo 5 minučių pokalbį telefoną. Tai vis dar vyksta tos kovos, žinai. Bet šiaip rookie season... Man atrodo, įvertinimas buvo Eurolygos Final Four, kur mes nuvarėm ir ten kas trečias žmogus medija centre prieina, blemba, maladies, gerai dirba, tarsime, skaitau Basket News, o jūsų Instagramas nerealus tenais, podcastas, dar kažką. Nu, va tada supratau, kad rookie season buvo visai successful. O šiaip, Donatai, kiek svarbu yra tau būti tiksliam savo darbe? Pavyzdžiui, nu, teisingas naujienas rašyti, kur būtų faktai teisingi ir panašiai. Martinas Šliris klausė šitą, nu. Nerealus buvo interviu su Martinu Šileriu ant Gloria Cup turnyre. Atrodo, žiauriai seniai, ar ne? Nes atrodo, visų pirma atrodo, kad Šileris jau čia buvo ne praeito sezono, o dar kažkada šmėkla. Dar seniau jo. Tada tas Gloria turnyras mūsų gal pirma net ir buvo kelionė turbūt. Į... Mūsų kartu, jo. Kartu, jo. Jo. Nes buvo tai prieš sezonis, jo, be jokių rinktinių, be nieko. Labai geras laikas buvo. Irgi tam fainai buvo daug žmonių krepšinio vienoje vietoje, tam viešbutuke, bet tada turėjom tą intervą su Martinu. Pasikvietėm Šilerį, jo, tu irgi ten ruoši kameras viską ir jis prieš pokalbį tokio sudėjęs dar taip kojytę demonstratyviai. Donatas, how accurate for you, no, how important for you to be accurate? Galvoju, what the fuck, žinai. Ir pradedu klausti, kas yra, žinai. Nu, tai va, čia buvo tweetų šią vasarą, kur ten, nu, ten, Jėzu, visi neteisingi beveik. Ir galvoju, apie ką mes šnekam. Ir kaip ir pradedu gilintis, tai sako, ne, tai viskas gerai, aš nieko neįžiūrėjau tiesiog, žinai. Tai sako, tai gerai, einam one by one, žinai. Ir po to pradeda aiškintis, aha, tai vis dėlto ten krūvo žaidėjų pastvirtino, tada šitie tweetai, tai nebuvo net mano informacija, ir Šileris tiesiog buvo kitus breaking news apie Žalgirio galimus naujokus kitose portaluose susijęs kažkodėl su manimi. Ir ten pagal jį ten 10% tai teisingai. Mes one by one pradėjom žiūrėti, 9% teisingai, žinai. Tai gerai, kad išsigrynom.
su Martinu, bet... Šiuo mane nustebino, kad tu ten pradėjai taip jį komentinį. Nu, to prasme, žinai, jis taip atrodo tokį komentarą, žinai, numetę. Jis įžydė, jis mane tikrai įžydė. Aš pat tada galvoju, oho, okei. Ir galvoju, sen, tai gerai, išsiriškinam, žinai. Ir dabar dar, tada, dar ne pačiai pabaigai, bet apie tavo kaip žurnalisto siekimybę apskritai, ar turi kažkokį labai jau aukščiausią tikslą, kokį galėtum sugalvot, kurio norėtum pasiekti. Ta prasme, didžiausia svajonė, kokią turi.